Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Lazdijų rajono gyventojas Justinas Žukauskas jau daugiau kaip metus kas mėnesį policijai moka po 24 eurų baudą. Vyras įkliuvo dėl greičio viršijimo. Beveik 300 eurų bauda įskirstyta į 12 įmokų. Lazdijokas tvarkingai atliko 11 mokėjimų, o paskutinę sumokėjo pavėlavęs 19 dienų. Kada turėjote paskutinę įmoką padaryti pagal tą nutarimą? 2016 metų Liepos 27, jeigu neklystu. Liepos 27. Turėjote padaryti paskutinę įmoką. O jūs padarėte paskutinę įmoką? Rugpjūčio 16. Per tą laiką policija suskubo ieškoti savo 24 eurų. Tam pasitelkė antstolio Sauliaus Virbicko kontorą. Šis užblokavo vaikino banko sąskaitas. 24 eurų bauda ir antstolio darbas virto 103 eurais. Aš net nežinau, kad antstolis kažką vykdo. Jisai man nei laiško, nei mailo, nei skambučio. Aš nieko nežinau, kad antstoliu viskas perduota. Aš tik sužinojau tik tada, kai jau į sąskaitą ir pasigėdau pinigų. Tik tada sužinojau. Sąskaitos užblokavimas jaunam vyrui buvo staigmena, juk įmoka buvo padaryta dar rugpjūčio 16 dieną, o antstolis bylą užvedė po 2 dienų, kai pinigai jau buvo sumokėti. Negana to, už antstolio paslaugas pareikalauta 79 eurų. Tai 3 kart daugiau negu išieškoma suma. Tad kodėl sistema nepamatė įplaukų ir įsikišti turėjo antstolio kontora? Aiškintis dėl susiklošiusios situacijos į antstolio Sauliaus Virbicko kontorą atvyko Justinas. Čia kilo konfliktas. Iš mūsų buvo atimta byla ir neleido skaityti. Mes bandėm fotografuotis telefonu ten. Jie visi supuolė, mes bandėm įsinešti koridoriumi. Ir šičia jie griebė mus, ten vos paniekim muštynę. Visgi mes norėtum su kita byla susipažinti. Kadangi yra prašymas, aš prašyčiau jos. Yra antstolis tam ir prašo, mes su jumis daugiau nebendrausim, nes... Gerai, žinai, paprašy pas antstolį, kadangi yra prašymas. Kalba telefonu dabar. Kalba telefonu. Na, jie norėjo susipažinti su vykdomąja byla. Jiem buvo pateikta vykdomoji byla susipažinimui, bet susipažinimo eigoje buvo bandymas išsinešti iš kontoros tą bylą. Galop abi pusės rado sprendimą. Justinas Žukauskas pateikė banko išrašą apie sumokėtą baudą, todėl už antstolio paslaugas jam mokėti nereikės. Na, ačiū aišku žurnalistams, kadangi tik po jų įsikišimo skolininkas pateikė dokumentą apie tiesioginį prievolės įvykdymą. Todėl atsižvelgiant į šitą dokumentą, tai bus pakoreguota vykdymo eiga. Tai buvo už tai, kad paaiškėjo tos aplinkybės, kad skolininkas prievolę buvo įvykdęs per periodą nuo vykdomojo dokumento išsiuntimo iki mano kontoroje to dokumento gavimo, atsižvelgiant į tą aplinkybę, kuri paaiškėjo tik tai šiandien, tai taip, tos lėšos bus skolininkui grąžintos. Valstybė išieškoti savo pakankamai greitai griebėsi. O jeigu taip susikeitę būtumėt vietomis ir jums valstybė turėtų kažką tai grąžinti? Čia būtų be galo viskas. Nusitęstų metus greičiausiai. Justino Žukausko dėka išaiškėjo pinigų išieškojimo sistemos trūkumai. Nors bauda sumokėta, antstolis pinigų judėjimo nemato. Todėl įsijungė valstybės mechanizmas. Šiuo atveju antstolis jokių pažeidimų nepadarė, atliko visus privalomus veiksmus, tačiau už atliktą darbą kontorai nebus sumokėta. Kad yra spragų sistemoje, Alytaus gidui sakė ir antstolių rūmų atstovai. Kad ateityje būtų išvengta panašių situacijų, akivaizdu, sistemai reikalingi tobulinimai. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.